Голосуємо, жийдемо балсас. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Шивакра, ипотингой пунктуалу, с Лигией, девинуэль, ктывал, напрадем. Че, жидиму балса, сперпауэр, хит радио, Эдгар, Сигита, Ир, Доминика, студия, what's up, guys? Окей. Лабас. Viskas gerai. Viskas gerai. Kaip gyvenant, kaip orai? Džiaugiatės, kad pavasaris jau? Šiandien galvoju, bus faina, taip stalutė šviečia, bet žiauriai šalta. Jo. Taip. Aš jau laukiu tos akimirkos, kai mes galėsim vest laidą ir matysim, kad už lango saulė šviečia. Jo. Kaip bus faina tada? Ir padarysim kokį mitą, ten susirinkimą mūsų fanų visų, taip, galės visi žiūrėti, taip, pedam tiesiog į laidą. Visi tie 5 žmonės. Taip, visi čia už lango stovės. Koks gausus burys. Galėsim turėti auditoriją. Yes. Mes dažniausiai laidos pradžioje darom suktojo įsigyto žaidimą. Šiandien turėsim truputį kitokį dalyką, irgi iš esmės žaidimas, istorijos pasakojimas, bet mums labai stipriai reikės jūsų pagalbos, bet visą tai padarysim laidos pabaigoj, bet šiandien ypatingai reikės jūsų pagalbos, bet savo laidą pradėsim tai nuo žaidimų naujienų ir pirmoji yra Apex Legends sėkmė atnešė nemažai pelno visiems kitiems žaidimų kuriejams. Visai kitam. Ai, visai kitiems parašyti. Nu, matai, iš kartais neraštingas žmogus. Būna. Esmė tokia, čia galiu trumpai apie šią naujieną, tai hitas Apex Legends, dabar 25 milijonai ten su viršum žaidėjų ir tiesiog kitas žaidimas, kuris turi labai panašų pavadinimą, tai Apex Construct, tai skirtas virtualios realybės akiniams. Tiesiog, jie nesusiję visiškai. Taip, visiškai, kiti kurie ir panašiai pastebėjo tie kurieji, kad per vieną savaitę pardavė tiek žaidimo kopijų, kiek praeitais metais per visus metus sudėjus. Okay. Tai keli tūkstančiai pakilo pardavimai, nes visi pradėjo galvoti, kad tai tas žaidimas ir pradėjo pirkti. Kalbant apie Apex Legends, tai yra crazy žaidimas, kuris iš čia visiškai iš niekur nieko. Mm-hmm. Ir jis yra visai geras. Kas aš bandėt, aš išbandžiau. Aš išbandžiau. Aš nebandžiau, bet turiu, bet nebandžiau. Neįdomu. Nežinau, kažkaip netraukia manęs pastaruoju metu Battle Royale labai. Okay. Bet tai jis visai neblogas. Toks kitoks, man labai primina gal iš dalies Black Ops 4, jis tokį jausmą turi su Titanfall, ten tokiu dinamišku judėjimu, visą kitą, ten slidimas, jis nuo kalnais, visą kitą, tik tai gal trūko tu parkūro iš Titanfall, kad atkeliautų, bet fainai, ir nereikia bendrauti, tai, labai faina. Kaip gerai, kad nereikia bendrauti, nes jūs galite spaudinėti, tarpkim, savo teammateams mygtuko paspaudimu parodyti, kad jums reikia gyvybių, ar einam ten, ar daug ginklą, šovinių, kur priešas parodyti, ir taip toliau. Tai yra labai gera sistema, man atrodo, kad daugiau žaidimų tikrai galėtų taip turėti, nes tu kartais stingisi, arba nesinori, arba tiesiog negali. Arba nenori kitų klausyti. Taip, va, būtent. O kai gali parodyti, tai visai būna blogai. Patogu. Yeah. Overkill'o The Walking Dead buvo parduota mažiau nei 100 000 kopijų. Nu, čia kalbant apie asmeninius kompiuterius, čia ir įskaitant ir tas skaitmeninės kopijas, ir fizinės, ir panašiai, tai 100 000 žiauriai mažai. Tai yra labai, labai, labai nedaug. Ir šiaip aš visi tikėjausi, nu gerai, ne visi, aš tikėjausi, kad tai bus geras žaidimas. Ir tikrai labai norėjau, kad tai geras žaidimas. Aš per pirmą trailerį tikėjausi, bet po to, kai pasirodė pirmi gameplay vaizdai, matėsi, kad jau būtent. Dėl ko jisai toksai blogas? Nieko, tiesiog labai nieko nėra tenais. Okay. Atrodo, tarsi žaidimas padarytas kaip labiau tiesiog, va, mes pagaminom žaidimą, mes mokam tai padaryti. Garsi serija, ten kurėjas, kuris irgi toks aiškus. Payday 2, to prasme, irgi turėjo daug potencialo ir buvo dabar gailo, jeigu vis dėl to studija dėl tokios nesėkmės turės pat biškį užsidaryti. Nes iš esmės padavė bankrotų jau paraišką. Ujujuj. Ir dar įdomus faktas, Payday 2, iš esmės per tą patį laikotarpį, kaip Overkill'o tas Walking Dead'as, Payday uždirbo praktiškai tiek pat, kuris tas Payday 6 metų senumo žaidimas. Paydayus geras, tai man esmė, kad aš nesuprantu, kaip žmonės sukuria kompaniją, gali sukurti tokį gerą žaidimą, net kelis gerus žaidimus, ir po to tiesiog kažkaip... Nu, atiems reikia, manau, iš tiesų, kad ir kaip kartais atrodytų, reikia kažką naujo sukurti. Nes reikia Payday 3, manau, sukurti vietoj Overkill'o. Aš tai manau, kad čia ta, iš tų dalykų, kai kompanija sukuria, jiem pasiseka, kad čia būna kaip muzikos grupės, kurios išleidžia vieną hitą, visi žino tiesiog tą jų dainą, net nežino kokia grupė, žino dainą. Tai va, grinai irgi su Payday praktiškai tas pats. Ir jiem reikėjo parsiduot kažkam. Reikėjo leidėjai. Elektronik Artsam. Būtų nuvedė dabar prie to ir kulka į kaktą. Ne, bet dabar visi kaltintų į jai už tai, o ne juos. O dabar visi žino, kad jie sufeilino. Argi netiesa? Nu, bet iš esmės man tai įdomu, kiek kainavo jiems pinigų The Walking Dead užsidėti pavadinime. Bet jo, vien tik tai ta licencija. Mes labai retai išnekam šitą laidą apie Google'ą.
Nėra kokio kalbėti. Nu, nes jo, Google'as yra... Bet visas naujienas iš Google'o. Ne, visas naujienas yra iš Google'o. Google'ui, Google'as galimai kovo 18 pristatys savo žaidimų transliacijos paslaugą. Visų pirma, kas yra žaidimų transliacija? Tai yra toks kaip ir būdas jums žaisti žaidimus, net neturint kažkokio labai mandro kompo. Ir Google'as ruošiasi kažką lyg ir panašaus į tai duoti. Iš esmės, jie jau ir jau testuoja tokį dalyką. Jūs vos nemokėsit kaip kažkokį mėnesinį šustuoju mokestį ir už tai galėsite žaisti žaidimus ir streaminti. Netflix'as. Jo, bet tu vis tiek gali žaidyt. Žaidyt galėsi. Taip, valdyt galėsi. Ja. Kas yra gerai, aš nekartą dar nebandžiau tos streaminių funkcijos. Aš bandžiau Nvidia'os ir dar bandžiau kitų šiek tiek... Buvo, man atrodo, PlayStation Now irgi tas pats streamingas. Labai taip neprastai, ypač turint gerą internetą ir jeigu ten žaidimų serveriai normaliai europiniai, ne Amerikos, tenas ir kažkas Azijos, tai viskas labai puikiai veikia. Iš tikrųjų, ten jauti šiek tiek tą vėlavimą, bet jau su Google internetais serveriais, tai man atrodo, tas visai bus nektalu iš viso. Galima padaryti tikrai gerai, jeigu... Mano, kad Google'as turėtų normaliai, nes PlayStation Now Lietuvoje, ypač kadangi turim gerą internetą, veikia tikrai labai gerai. Nu, ten jau tiesiog tokį vėlavimą, bet visiškai netrukdo žaisti. Jo, to prasme, tiesiog atrodo tarsi prastesnės grafikos žaidimo žaidė, bet tai netrukdo pačiam experience'ui, pačiam tam žaidimui. Mes turim naujienų apie Nintendo, ir labai gerų naujienų apie Nintendo. Mes šiaip kažkada kalbėjom apie tai, kad jie ten išleidžia daug naujų žaidimų. Praeitą savaitę šnekėjom, kad jie... Ir tada tu sakei, kad nieks neperka tos konsolės ir sudirbai su jie. Taip, nes rimtai nieks neperka Nintendo, bent jau Lietuvoj. Ir Dominikas tada pasakė, kad jiem trūksa vieno žaidimo būtent tam. Vičia ir trečia. Ir jisai išeis. Bam! Tikėtina. Dar. Taip, klausukas dar. Dar jo, bet jeigu tai tiesa ir neskleidžia darbo skelbimai, kad sulauksime Vičio trečio Vičio, tai aš jį nusipirksiu. Viskas. Sviežiai pirksiu rimtai dėl Vičio trečio. Dėl Vičio trečio tu... Ta prasme, ką man dar veikti autobuse, jeigu ne žaisti Vičerį trečią ant Switch'o. Deblo trečią gali žaisti. Knygą skaityt. Galiu per Switch'ą irgi. Ai, aš. Bet tokie rimti žaidimai iš tikrųjų labai gerai suėna ant Switch'o, nes Deblo dabar žaidžiau žiauriai faina ir man vienas geriausių tenais ant Switch'o žaidimų, tai man atrodo Vičeris bus lygiai grečiai irgi ten, kur tiesiog bet kur, bet kada ir gali žaisti savaitę. Mhm. Razeris uždaro savo žaidimų parduotuvę, jie gyvavo vos 10 mėnesių. Aš norėjau paklausti, iš vis buvo jinai čia kažkokia padaryta ar ne? Ta prasme, buvo parduotuvė. Čia kaip Steam'as buvo? O kokių ten Nu, jie žaidimai viskas tvarko, esmė tokia, kad jie turėjo ir savo su kriptovaliutą ten įeidavo. Ten iš jos galėdavo pirkti ir jų pačių gaminius, ant Razer pelės, klaviatūras, visą kitą. Čia kai bitcoinai buvo ant bangos dar. Kažkas ten tokia. Ir esmė tokia, nu, kad kai tik paleido, suprato, kad tai nebus nieko gero, visiškai visi nesidomėjo, net, ta prasme, visiškai nepopuliarus dalykas buvo. Tai, nu, logiška, kad jau ten jau senai matėsi, kad nieks jau apie tai nekalba, tai jau laikas uždaryti. Tik tais, kad dabar reikia suskubti dar raktus kažkokius reikia aktyvuoti ten per mėnesį, man atrodo, nes iš vis dink žmonėms. Tai. Okay. Tai reikia skubėti. Liūdna. Bet palyginus, manos Epic Games, kuo jie labai pasistengia, tai visą tą marketingą ir taip sakant, išreklamuota Epic Games Store. Nu, bet jie gavo ir tų visų Ubisoft'ą, visą kitą. Jo, ekskluzivų, tipo... Metro tas pats. Taip, Metro išėjo Epic Games. Ir metus laiko. Vat su Metro ir tais Epicais, va čia irgi labai įdomus dalykas, visi žmonės pradėjo ten, oi, nes Steam'e nepirksim, lauksim tos metus, nes mums Metro išėjo 2020. Aš nesuprantu, kodėl. Koks skirtumas, kokia ikona paspaus. Taip. Ir iš esmės, visiems to žaidimo ikonas paspaus, ar fone pasileidžia Steam'o kažkas, ar Epico. Man tai vienodai, arba, pavyzdžiui, kad ai, parduoda kažką informaciją kinams. Koks skirtumas, kam tu įdomus, esi skaičiukas statistikoje. Ačiū. Mes retai susigytų sutinkam šitai labai, bet aš ačiū tau sakau. Taip, visiškai teisingai ir aš nesuprantu. Negi tie žmonės, kurie visi skundžiasi dėl Steam'o, yra išsitaturavę Steam'o ženkliuką ir ten Die Hard. Pavyzdžiui, Battlefield'as, taigi tik Origins. Kodėl visi žaidžia Battlefield'o, visiems vienodai, kad ne Steam'e? Taip, būtent. Gal tiesiog visi mėgsta stumt ten šito apie Game Store, nes čia yra Fortnite'o kuriai. Ir jis sako, oi, Battlefield'as visada buvo Origins. Nebuvo, anksčiau buvo Steam'e. Koks skirtumas, jis perėjo Origins visiems gerai. Šiandien tokia karšta laida, man atrodo, pas mus bus. Mes grįšim po trumpos muzikinės pertraukos ir kalbėsime apie tėvus, kurie skundžiasi, kad žaidimai verčia jų vaikus tapti transseksualais. O taip. Yeah. Suime žaidimų balsas.
Čia žaidimų balsas per Power Hit Radio. Atsitraukit bent sekundį nuo savo kompo, pasiklausykit radio apie žaidimų naujienas ir visokius žaidiminius reikalus. Čia ne jums, sakiau, jūs neišsigaskit. Dominikai, atsitrauk nuo telefono. Kiek galės? Bam, pašauku iš karto. Gerai, atsiprašau. Čia iš tikrųjų stresai varai tokia. Bet žmogus mažai mobiliuoju telefonu naudoja. Atsitrauk nuo kompiuterio, eik pavalgyt, bet kad... Tokie vaikystės košmarai prieš akis. Visiems girdėta gameriam frazė. Atsitrauk nuo kompo. Mama, dar vieną. Kalbant apie vaikus. Nėra pauzės. Kalbant apie vaikus, mes turim labai gerą temą. Nes tėvai pasirodo skundžiasi, kad žaidimai verčia jų vaikus tapti transseksualais. Kodėl taip yra? Nes pasirodo yra kalta galimybė žaidimuose rinktis kitos lyties veikėjus. Ir čia prasidėjo po Apex Legends visų reikalų. Dėl to, kad tėvas pamatė, kad sūnus žaidžia už merginą. Baisu. Tai ir tai tūlos minutė. Taip, prasme, o tai gerai, žaidžiu už merginą, ką jis pato pradėjo dažytis lupas? Ne, tiesiog veikia gyvenimas, taip. Tai jis nori žaisti už merginą, tai jis nori būti mergina ir kažkas va tokia. Ir parašė kažkur socialinis tinkluose, surado daug bendraminčių tėvų, kurie pasiebėjo, iš tikrųjų mūsų vaikai irgi taip daro. Baisu. Tai merginos iš esmės negali žaisti pusę žaidimų, nes pagrindiniai veikėjai vyrai. Tai nė vienas bakūras negali žaisti Lara Croft, Tomb Raiderio. Ne, viskas turi taisyti tam tikrus face scanneris, kur nustato, ar tu esi vyras ar moteris, ir būtent tam veikiai duoti... Pradžioj, testą atlieki. Bet taigi mes gyvenam tokiais laikais, kaip dabar vis tiek visi eina už lygumą. Nu, ta prasme, čia nesąmonė. Viskas būtų ta... Ne, visi žaidimo veikėjai turi būti ono. Ai, tai kažkas tiesiog, nei tas, nei anas, ne? Ja. Okay. Arba viskas viename. Nu, ta prasme, kai filmą žiūri, kur pagrindinis veikėjas yra moteris, tai nereiškia, kad tas filmas yra moteriškas ar kažkoks, ir tai yra tik tai moterim. Ir, ta prasme, labai koila. Ko gero, tas tėvas tiesiog turėjo blogą dieną darbę ir jis norėjo išlėti savo. Matyt, jie tiesiog nelabai supranta, nes jie įsivaizduoja, kad tai yra kaip... vos ne antras gyvenimo simuliatorius ir va viskas. O tai kaip reiškia... jūs, pavyzdžiui, žaidžiat MMO, ką renkatės? Kaip kada, realiai? Aš tai žinau, nu kaip MMO, tai nežinau. Aš vienintelis merginą renkuosi vien dėl to, kad ten didelis atstumas reikia bėgioti ir tiesiog įdomiau žiūrėt. Nežinau, aš tai stengiuosi imti vertą apmąstymą. Aš tai stengiuosi dažniausiai imti bičą, kuris bus toks stiprus ir matys su barzda, kad būtų. Tai... Koks norėtum būt? Einam prie kitos naujienos. Skull and Bones žaidimas dar nėra išėjęs, o jau kūrimas juo paremtas TV serialas. Skull and Bones, aš tik dabar tik ką pasižiūrėjau. Tai piratai. Pasirado, jo, Assassin's Creed, piratai, bet tik tai laivai. Iš esmės gimė nuo tos pačios minties, kai buvo Black Flag. Mhm. Assassin's Creed, tai atskylo tą patį idėją, studijos dalis ir pradėjo dirbti šituo. Čia labai panašiai kaip pats Assassin's Creed'as atsirado, Persijos princą kūrė, atsirado ten kažkas tokio ir su šito labai panašiai. Ir prie jo dirba ten tokia režisierė, kuri iš esmės The Mist serialą kūrė, dar kažkokius, nu ten tokia, nu, šiek tiek antrarūšių projektų. Mhm. Tai kažkaip be to dirba pati Ubisoft prie kūrimo, ne kažkokia normali kinų studija, tai daug tikėtis, nemanau, kad reikėtų. Ir pats žaidimas dar nėra išėjęs. Ne. Labai keista. Šiais metais gal išėjęs. Nes jis jau gan ilgai buvo anonsuotas, aš atsimenu, ir gan neblogai susilaukė atsiliepimų ten per visus E3 ir susidomėjimo, bet jis labai dabar ilgai, mano žmonės jau jį spėjo pamiršti. Man atrodo, bandu išvengti tų pačių problemų, kurios buvo su Sea of Thieves. Nes tiesiog jūra, tai tušės pasaulis. Tai kažkaip gal bando tą išspręsti. Per Black Flagus ir visus kitus Assassin's Creed'us, kur buvo laivų mūšiai ir panašiai, jie iš tiesų būdavo labai... Bet labai smagu būdavo ir išlipti. Taip. Na taip. Išlipti buvo labai smagu. Taip. Tai vat, o, bet Skull and Bones negalima bus išlipti. Ten grinai visas veiksmas tik tai laive. Man atrodo, uostose kažkas bus tokio, kad tikrai bus galima išlipti. Bet labai minimaliai. Pagrindė ta viskas, eiti, kaip dušytis. HQ gal bus kažkas tokio. Bet nebus to tokio, kad vat, Assassin's Creed ar eini per žemyną. Bet šiaip iš tiesų, kaip būtų faina, jeigu padarytų tokio, ne, ant to paties, kad ir varikliuko ir panašiai, kur galėtum ir sausumo ir panašiai tiesiog įsipiratas. Yeah. Ten dalis, man atrodo, tikrai bus sausumo. Nu, aš tikiuosi. Nes vien jūra tai tikrai bus nuobodu. Yeah. Judant toliau, Oksfordo universitetas atliko tyrimą, ar ryšys tarp kompiuterinių žaidimų ir žiauraus elgesio iš vis toksai yra. Tu, ko gero, turite tą atsakymą. Taip. Žinai, kaip padarom? Tokį bairį. Aš pasikviesim dabar savo būgnininkus, jie pradės su būgnais grot, ir kai jie pradės taip... Ting, ir tada tu turėsi pasakyti, gerai? Nu, pabandom. Pabandom. Nėra. Wow. Yes. Negali būti.
Čia dabar mėna. Visi vaikai pas mamą bėga, jie žinokia. Mama nėra čia ryšio, žinok jokio. Jau kalbduoti. Yeah. Ne, iš tikrųjų, buvo rimtas tyrimas, virš 2000 buvo žmonių, tiksliau merginų vaikinų nuo 14-15 metų tyrimė šitam dalyvavo. Uh-huh. Ir ten virš 2 mėnesių neklystų, bijau sumiluot. Ir po to pastebėjo, kad iš tikrųjų ten nėra jokio ryšio, bet pastebėjo keletą tokių neigimų poveikių, kad jiem buvo sunkiau bendrauti realiai, akis į akis su žmonėm, ir šiek tiek daugiau keiktis pradėjo. Ok. Ir šiaip tokia konkurencija atsirado tarp draugų. Dėl sunkesnio bendravimo, tai tikrai taip ir aš pražaidęs vieną dieną labai daug, tarp kitko Metro Exodus, išėjęs į žmonės, į aplinką ir nuėjęs į kavinę, man buvo, žinok, sunku net užsisakinėt maistą. Jėkis nežiūrėjau. Kažkaip labai keista, tai vat yra tas jausmas. Dominika, ir tu pakelsi savo galvą, aš puikiai viską girdžiu, aš nežaidžiu PUBG Mobile, ne. Kam tu rašai, gali pažiūrėti, kam jis dabar rašė? Per trumpas rankas. Kam tu parašai? Dievui, kad neštų sėkmę, pasimeldžiau ir pasakiau amen. SMS-u. Taip. Ar turi Facebook drauguose? Taip, mes geri draugai. Jūs dabar, aišku, nematot, bet Dominikas tiesiog, kol mes šnekam, sėdi savo telefone. Jis, kaip žinai, būna tie mokiniai galia. Čia toks kvestinis svečias. Šiandien, man atrodo, ne tą pasikėtų. Aš atsiprašau. Gerai. Aš tiesiog mėgstu išpust burbulą. Far Cry New Dawn pardavimai yra mažesni net 85% lyginant su Far Cry 5. Ir dar su Primalu taip pat. Taip, tai ir labai gerai, nes tai yra tiesiog riskinas Far Cry 5, nesąmonė. Nu, Primalas irgi buvo 4 riskinas. Aš nemanau, kad nesąmonė, aš manau, kadangi jis ir vadinasi Standalone DLC. Jis yra kaip DLC 5, tiesiog Standalone. Ir gal biški per brangus, aš kokius $10 nuimčiau nuo kainos. Tai, bet man atrodo, nuolaida jau bus ir 20 ir 30% to. Nes aš žiūrėjau, iš tiesų, jis turi nemažai naujo kontento, taip, tai yra riskinas, bet kaip DLC, tai yra gan daug visai to. Bet jis kainuoja 40 eurų. Mm-hmm. Ne 30? A, va, žinok, bėjau sumėlo dabar nežinau. Bet kuriuo atveju per daug, tiek vienu, tiek kitu atveju. Nu, 20 manau, būtų gal tas. 20 būtų pats tas, aš realiai manau tokiam. Bet aš sakau, man atrodo, jau nusibodo visiems tą idėją, iš esmės pasaulis, veikėjas ir kažkoks ryškus blogiukas. Ir viskas, ir tu judi, ten atrakinėja žemėlapį, tos bokštus, visą kitą. Jau ta sena vienas formulė. Grinai pasisekė su Far Cry 3 ir lygiai tą patį kapoja. Formulė tą pačią pastoviai kišo, bet, nu, iš dalies man patiko, kad šitas New Dawn nėra vėl tiesiog riskinas to paties, bet tai tuo pačiu yra ir tiesinys penktos dalies. Mes niekada neturėjom tos pačios istorijos tesinio. Jo, Far Cry serijai. Tai manos... Geriau reikėjo Blood Dragon 2 daryti. Nu, tai, tai tiesa. Nu, visi norėjo. Nes vien Blood Dragon, ten jau suntrekas. Wow. Ja. Išleista Resident Evil nuogumo modifikacija. Žinau, kad turėsi įdėti... Šiandien įdomių naujienų. Jo. Nu, tai vat, galite atsisiųsti. Tokia ir naujiena. Asmeniniams kompiuteriams tik tai skirta ir šiaip YouTube'ai galit pažiūrėti, kaip atrodo. Bet šiaip už blūrintų žaidimų visi turi... YouTube'ai neblūrina jau. Okei. Okay. Nice, YouTube'as pasikeitė, matai per kartą. Reikia mokėti kažką. Galiausiai įdomiausia naujiena. Ne tiek naujieną, kiek tiesiog gal diskusija apie Metro Exodus. Čia didžiausiam raidėm net parašiau mūsų skriptę. Yes, aš perėjau. Nustabu žaidimas. Šiaip tikėjausi, kad bus kur kas. Ne taip įdomu, nes ir buvo tikėjus, kad bus baisiau, nebuvo taip baisu. Ypač, kad tu nežaidęs dar pirmų 2 dalių. Ne, yeah. Nežinau, man atrodo labai geras. Viskuom, jis yra viskas labai gerai ir ta pati grafika faina, bet jis vis tiek turi tą tokią seno žaidimo vaibą. Žinot, kaip būdavo senai žaidimai žaidė, ir tu gali užstrikti tam tikroje vietoje. Aš nesakau, kad tai yra blogai, tai iš dalies netgi turi tokio savotiško žavesio, kad tu žaidė ir tu prisimini, jo, atsimenu, va, tai irgi dabar. Įstrigau tarp dėžės ir sienos. Yeah. Tai, ja. Ir jis tikrai nėra pats lengviausias žaidimas pasaulyje, net normal žaidžiant man būdavo tokių vietų, kur galvoju, kad... va čia jau mirštų, nes neužtenka oro ar dar iš pradžių ten kovoji su visais, šaudai visus ir paskui supranti, kad kulkos ten brangiau užauksa, man atrodo, tai ten bet jau šiaip, tai nežinau, nu kol kas tai grinai top 3 iš karto metų eina. Nu, rimtai, jis labai yra geras. Vien ko verta, kad tu per savaitgalį vienas perėjai. Nu plus, ne grinai per savaitgalį, bet truputėlį ilgiau, jo. Bet tai tikrai buvo, wow, man labai patiko. Tu pradėjai žaisti irgi? Nežinau, kiek tai perėjau, bet tai iš tikrųjų jau kabina ir labai įdomus tas variantas, man visai patiko, kad nėra atviras pasaulis, o tokiais gabalais suskaldyta. Yeah. Ir tik tai keista ta savybė, kad negali grįžti. Tai iš esmės vėl savo, kaip sakai, žavisi tokio turė. Ir bet jaučiasi tas, kad pasaulis visiškai statinis. Taip. Tu nepaspiesi net akmens. Taip. Tai vat iš tos pusės taip, kas turi pajudėti, kas neturi pajudėti, jeigu ne tai pajuda, tai ten užlūšta geimas.
Ir Dominikai, kiek girdėjau, tu tik žaisi jį. Aš jau esu parsisintęs, vat, palikau įrašinėti ir turėtų, ką žinau, šiandien vakare jau turbūt prisėsiu ir išbandysim. Mes realiai, turbūt, jo. Aš labai tikiuosi, nes iš tiesų metro seriją aš pirmus du atsimu, kai reduksis išleidom, PlayStation 4 perėjau per mažiau negu savaitę abu dvi dalis, okay. Tai mane irgi labai užkabino ir tikiu, kad šitas irgi bus. Jis geras, bet būgų daug. Tikrai pamatysi daug visokiausių glitchų, būgų. Bet jie tokie nekelia jokios agresijos. Taigi būdavo, PUBG žaisdavai, tai ten agresija būdavo, o čia tai, šiaip senai. Bet jeigu dar galvojat ar pirkti, nepirkti, tikrai pirkit, nes dabar jau galima surasti ir truputėlį pigiau, jeigu kas perpardavinė nenauja perkat. Tikrai geras gėjimas, kurį verta išbandyti ir nenustepkit, aš galbūt ne kiekvienam žaidimas tai yra, bet tai yra ta žaidimas, kur man atrodo kiekvienas turi išbandyti, kad tik tai pajust, kokie gali būti žaidimai. Ir kaip gali atrodyti, nes jis labai gražus. Va čia irgi keistas dalykas, nes grafika yra nuostabi. Tikrai žiauriai gera, bet visada yra bet. Animacijos veido, tiesiog pažaidus Rededa sunku sukėti, kad čia geros veido animacijos, nes jis nėra labai geros. Ne tokios blogos kaip Mass Effect Andromeda. Ne, tikrai ne. Bet šiaip geras žaidimas ir manau, kad tikrai verta visiems išbandyti. Mes padrumos muzikinės pertraukos grįšim ir kaip ir jau minėjau, reikės stipriai labai jūsų pagalbos, nes šiandien darysim tokį... Suktoji istorija. Jo, bus suktoji... Kartu kursim žaidimą šias mes. Kartu kursim žaidimą, jums tiesiog reikės paskambinti ir įvardinti tam tikrus dalykus. Tai bus vieta, profesija, vyriškas vardas, moteriškas vardas, ir čia dar turim tokį visą sąrašiuką. Taip, kad reikės jūsų pagalbos jau visai netrukus. Su jumis žaidimų balsas. Čia žaidimų balsas per Power Hit Radio ir atėjo laikas suktojo Sigito questui, tokiam dalykui, mes jau turim pirmąjį skambutį. Iš esmės, mums reikės, kad jūs mums skambinat ir pasakytumėt tam tikrus dalykus, tiesiog vardus, profesijas ir taip toliau. Pirmas skambutį jau turim, alio, su ko šnekam? Labą vakarą, su Kestas. Kestai, kaip gyvoji? O, krūtam dar. Žiūrėk, Kestai, tai mums dabar reikės, kad tu pasakytum iš viso tris dalykus, kuriuos tau pasakys Sigitas. Tai Sigitai... Pasakykit vietą, bet kokią, šalis, miestas, įstaiga. Vilnius, labai tvarkingai. Gerai, o dabar profesija. Statybininkas. Va, normaliai. Ir vyriškas vardas. Kestas. Nepasikuklinai, Kestai. Labai gerai, Kestai, kol kas, ačiū tau. Dar niekur toli nepabėk, klausyk radio, po to išgirsi, kas bus su istorija. Ačiū tau, iki. Iki. 8520302090. Dar reikia trijų dalykų pavadinimų. Lygiai tą patį padarysit kaip Kestas, čia jokio didžiulio challenge'o nėra, tai paskambinat ir pasako dar tris dalykus. Alio. Alio. Su ko šnekam? Su Paulium. Paulius atsipalaidavė šiandien, ne? Ja, gerai, Pauliukai. Moters vardas. Irena. O, ok. Super gale. Skraidimas į super jėgą ir panašiai. Skaito mintis. Ok, ok. Ir neįgyvendinta jūsų svajonė. Mano ar Irena? Tavo. Gali būti ir Irenas, kaip žinai. Norėjo būti kirpėja, bet netapo. Ok, geras pasilygiu. Kodėl kirpėja? Aš šiaip nesirena. Ok, Pauliu, ačiū tau. Iki. 8520302090. Dar trys dalykai dar yra beros, ne? Iš viso keturi, man atrodo, dalyko. Ok, tai dar reikia paskutinio žmogaus, kuris paskambins ir pasakys dar keturis dalykus. Pasakot jų pavadinimus ir mes galėsim jau pradėti mūsų istoriją. Mūsų studijos numeris, priminu, yra 8520302090. Kol kas, man atrodo, visai tokia nebloga istorija gali gauti iš to, ne? Alio, su ko šnekam? Sveiki, su Martynas. Martynai, pasiruošęs pasakyti dar keturis dalykus. Ok, let's go. Gyvūno vardas. Juozas. Labai geras. Katinas Juozas ar šuo Juozas? Mano šuns vardas Juozas. Nice. Gerai. Paskutinis jūsų pirktas daiktas. Mikrobangų krasnelė. Tai rimtai mikrobangų krasnelė buvo tau pats paskutinis pirktas daiktas? Jo, vakar pirkau. Neblogai. Kiek mokėjai? 68,99 €. Nice, tai už gerą kainą dar pasiėmė turbūt. Biškį nudėrėjau. Ok, šunuolis. Gerai, žaidimo, filmo ar knygos pavadinimas kažkoks? Laido riteriai. Čia knyga? Čia apie mus. Ir emocija. Liūdnas. Ok. Gerai. Viskas jau turim. Mhm. Super, ačiū tau, gerą vakarą, iki. Gerai, jau.
Ir dabar mes turim tą visą tokią istoriją, kurią Sigitas buvo prošęs prieš tai ir su jūsų pagalba, su jūsų ir duotais pavadinimais mes ją galėsim pačiakinti, kas įvyko. Galim iš karto ir pradėti. Šiandien pristatome žaidimą, kurio pavadinimas yra Vilniaus statybininkas. Jo pagrindinio veikėjo vardas yra Kestas. Šio vyruko specialus sugebėjimas yra... Skaityti mintis. Skaityti mintis, pasirodo. Pagrindinė žaidimo misija yra... noras būti kirpėja. Čia yra... Kestas kirpėja. Kestas šiaip yra statybininkas, bet nori būti kirpėja. Čia tokia pagrindinė misija yra. Okay. Tai kaip ir viskas gerai. Bet Kestas nėra vienas. Jis dar į šitą fantastišką tikslą nori pasiekti su bendražygio. Ir jo bendražygio vardas yra Juozas. Žodžiu, Kestas ir Juozas nori tapti kirpėjais. Ne kiekvieną žaidimą tokį gali sutikti pasaulyje, bet nu, gali būt. Veiksmas prasideda Švento Valentino dienos išvakarėse. Aišku, mūsų veikėjas Kestas nusprendžia, kad jau pats laikas pasirūpinti dovaną savo mylimai. Jis pagalvoja, kad pati geriausia dovana jai būtų... Mikrobangų krosnelė. Kestas praktiškas žmogus labai yra. Prekybos centruose žmonių tiesiog milijonai, nes visi tik ir perka gėles ir saldainius. Kad gautų norimo daiktą, Kestas nusprendė užsukti į turgelį. Ten nušaliausioje vietoje jis pamato keistą tokį prekybininką, kurio kioskelio pavadinimas yra Laido Okay, ir tobulą. Jis pasiūlo neįprastą dovaną, ir ta neįprasta dovana yra galimybė tapti kirpėja. Čia tas pardavės pasiūlė? Taip. Okay. Licenzija, matyt, pardavinėjo župų stalo. Aišku, tai nėra tas ypatingas daiktas, kurio norėjo, bet vis šis tas. Visgi kaina buvo tokia didelė, kad Kestas neturėjo tiek banko sąskaitoje. Tad jis nusprendė palaukti, kol kioskas užsidarys ir galės tyliai tamsoje šią dovaną nugvelbti. Kestas dar pasirodo ir vagis yra. Pasinaudodamas gebėjimu savo supergalę, kuri yra... Skaityti mintis. Pergudravo čia. Jis atrakina duris ir patenka į uždarytą kioską. Visgi su dovana pasprukti jam nepavyksta, nes užsikerta duris. Tenka skambinti savo draugeliu Juozui. Juozas atvaro, ačiū Dievui, kad Juozas nebuvo labai užsiemęs. Juozas dažniausiai nebūna labai užsiemęs. Juozas būna dažniausiai laisvas. Ir jisai labai greitai atvyko į vietą. Abu bendražygiai grįžo namo, Kestą savo mylimai įteikė gautą do Valentino dienos progą tą mikrobangų krosnelę. Ne, palauk, ką jis įteikė jai. Licenzija būt kirpėja. Bet jisai pasiūlė. Dabar Irena galės būt kirpėja. Kaip pirma... Ai, tai jis net ne mikrobangų krosnelė, jis tiesiog įteikė jai... Jis norėjo nupirkti, bet gavo šitą. Kad jinai galėtų jį kirpt. Sakykim taip. Tad istorijos pamokslas yra, nebūkite kaip Kestas, dovanomis rūpinkitės iš anksto, nes jūsų mikrobangų krosnelė yra kur kas pigiau, negu galimybė kirpėjas būti licenzija. Kirpėjas licenzija. O ir Juozas ne visada bus šalia ir kad galėtų jums pagelbėt. Wow! Aš tikėjausi kažko kito, bet man labai patinka šitas rezultatas. Čia būtų geras Telltale žaidimas. Jo, tarp kitko labai gera vieta su supergaliom. Tai, kad yra, jis galėjo skaityti tas mintis jo. Ir sužinau, kaip patrakint duris. Bet va tas noras būti kirpėja, tai čia yra wow. Tai yra kažkas neįtikėtina. Ne kiekvienas žmogus turi tokį tikslą. Bet kas yra tikrai gražu, bet buvo mintis, kad būtų koks draugelis Rainis, pavyzdžiui, atvažiuoja, tau padėtų Rainis. Rainis. Čia kaip Mindaugas Rainys, kur tas vedėjas. Nu va. Mindaugas Rainys, atvažiuojame į pagalbą. Bet jis ne visada gali atvažiuoti. Jis būna užsiėmęs. Gerai, bičiuliai, ačiū, kad buvote kartu. Čia buvo žaidimo balsas per Power Hit Radio. Kur galim žaidimo balsą pamatyti? YouTube'ai, TV Play, Facebook'e, žaidimo balsas LT. Tai pasukai tarsi pamiršai. Aš dabar išmušė iš viežių. Kur mes esam? Visur. Okay, tai žaidimo balsas yra visur, kur yra internetas. Mes su jumis susigirdėsim jau kitą savaitę. Ačiū, kad buvote kartu. Ate. Viso. Su jumis žaidimo balsas.